o dabar į Birštoną. Ne gydytis ar ilsėtis, o kurti savo verslą. Sveiki, aš esu Helmanas Lik ir aš stengiuosi dėl Birštono. Ne, nu labai jau politiškai. Jis užaugo ant riedlentės. Baigęs mokyklą Birštone, Helmanas išvyko į Velsą Didžiojo Britanijoje studijuoti žurnalistikos. Vaikinas ekstremalių pojūčių nepamiršo ir grįžęs namo, nusprendė visą laiką skirti laisvalaikiui. Tik nesakykit, kad tokio neturite. Tas neturim laisvalaikio yra žmonių, kurie visą jį praleidžia prie televizoriaus ir prie kompiuterio ir iš tikro bijo išeiti į lauką. Taip sakyti, kad visai to laisvo laiko mes neturim ir tikrai jį naudojam darbui, šeimai ir taip toliau, tikrai negalima, nes pas mus per vasarą žmonės iš Vilniaus sugebėjo atvažiuoti ir tikrai labai puikiai praleisti dieną, savaitgalį. Ilglenčių, riedlenčių, paspirtukų nuoma ar galimybė nemokamai pažaisti golfą ar stalo tenisą. Vien šią vasarą čia pabuvojo 500 Birštono svečių. Šiek tiek užsidirbęs grįžau į Birštoną ir iš tikro nustebau, kiek miestas pasikeitęs, nes nebuvo tiek daug laiko mokslų metu važinėti pirmin atgal. Ir nusistebėjau, kodėl iš tikro pasikeitęs, bet kodėl dar tiek visko daug nėra. Ko tarkim yra užsienį, ko yra Vilniuj ir Birštonas, ko Druskininkuose netgi yra, o pas mus dar nebuvo. Tai vat stengiamės vat po truputį daryti. O dabar prie stalo. O jeigu tai rytietiškas stalas? Iš tikro keičiasi mytyba, žmonės labiau į tokį sveiką maistą orientuojasi. Turim ir veganų, ir vegetarų, kurie pas mus ateina vasaros metu ypatingai, tai irgi atranda ką pavalgyti. Ir džiugu iš tikro, kad žmonės atsigręžia į tą sveiką maistą ir pas mus randa ką pavalgyti. Jau antrus metus Birštono svečiai gali paskanauti ne tik sušių, bet ir tradicinės žuvienės ar karštų sumuštinių. Ir ne tik. Kitais metais restorano savininkė Monika verslą ketina plėsti ir žada paleisti franšizę. Tiem dėjojantiem aš visada sakau, nu baikit dėjoti, iki dirb, nes kai reikia vasarą surasti žmonių, kas dirba, tai nu didelis iššūkis, nu ne man vienai turbūt, bet ir daugeliui. Pavalgę galima paminti pedalus, kad ir 20 km dviračių takais. Karolis – jaunasis istorikas ir sporto vadybininkas, pradėjęs dviračių nuomos verslą. Aš jiems galiu suteikti įvairias žinias ne tik apie dviračius, kaip reikia jais naudotis ir elgtis, tačiau ir apie visas Birštono lankytinas vietas, ką jie gali gauti tiesiai čia atvykę visą tą informaciją. Ir tai ne visi verslai, kuriuos Birštono jaunimas pradėjo prieš metus ar dvejus. Žinia būna visaip. Dažnai jie pabando laimės ieškoti svetur, bet išvažiavę sugrįžta namo. Reikėjo grįžti pas tėvus, galbūt, palikti savo draugus Kaune. Nuo jų kažkiek gal atsiribuot buvo ta baimė, bet ta baimė visiškai dingo. Kadangi atsirado ir mašina, ir čia tas Kaunas ar Vilnius, pusvalandis ar valandą kelio, tai jie pas mane, aš pas juos. Mano kartos žmonių yra nemaža dalis išvykusių į užsienį, ieškoti laimės tenai. Jie ją rado, tačiau jie yra tie, kurie visuomet pasakys, kad Lietuvą reikia pradėti žvalgyti būtent nuo Birštono, nes Birštonė yra geriausia, gražiausia, tyliausia. Ir kokybiškiausiai grįžtant tarp į visą aplinką. Keičiasi ne tik pats kurortas čia važiuojančiųjų amžius, yra naujienų ir Birštono valdymo struktūroje. Pirmiausia tai, jog savivaldybėje sutiksi ne vieną jauną žmogų. Kartu su merė sėdėjom kabinete, aptarėm ateities, gal kažkokias vizijas, pasiūlėm, nu, apsikeitėm idėjom galbūt. Taip pat jinai supažindino su savo darbotvarkė. Nu, buvo labai labai iš tikrųjų įdomu ir aš džiaugiuosi, kad šitas projektas vyksta kiekvienais metais. Tos visos jaunimo idėjos truputėlį net ir atjaunina, taip pasakyčiau, tuos vyresniosios kartos atstovus. Jie irgi pradėjo išbandyti tiek, tarkim, naujas rūšis laisvalaikio terapijos, jau kažkaip taip nebe taip atsargiai žiūri, ar ne, dviračių sportą, patys irgi lankosi tiek sušiniai, tiek saulės terasui, kas yra tos idėjos lyg ir tiktų jaunimui labiau. Bet jie labai taip po truputį galbūt, bet šiltai priima jas. Man atrodo, Birštonas yra tobulas miestas, nes daug galimybių smagiai leisti laiką, o dėl linksmybių irgi pakankamai renginių tiek vasarą, tiek žiemą. Jeigu prieš 6-7 metus jūs galėjote pamatyti senatvę mūsų gatvėse, jeigu taip galima pavadinti, tai dabar ir galima pamatyti labai daug jaunų šeimų, kurios būtent renkasi poilsį kurorte.
matyt, traukia tas Birštone besiformuojantis veržlumas. Naujųjų metų pradžioje Birštono savivaldybėje vyks forumas, kuriame laukiami jauni žmonės iš viso Kauno regiono. Bus aptariamos jaunimo galimybės ir verslumas. Tikslas toks, kad paskatinti studijuojančius arba svajojančius grįžti, čia sugrįžti ir tiesiog padaryti savo svajonį gyveninti, pradėti verslą. Birštonietis, Birštone gyvenantis žmogus, čia gimęs ir augęs, yra savo krašto mylėtojas. Tai yra žmogus, kuris atiduoda visą save šitam kraštui, šitam miestui, šitam kurortui. Ir yra pats tikriausias ambasadorius, jeigu jis išvyksta kitur už miesto ribų arba į kitą šalį. Sveiki, aš Karolis. Birštonas ir dviračiai man yra svarbiausia. Aš esu Julija ir Birštonas yra mūsų visų miestas. Mano vardas Rūta, Birštonas iš tikrųjų yra mano miestas. Aš Mantas, atvažiuok į Birštoną ir tu. Time, east side to the west side, push a